Sveiki, sveiki, su jumis sveikinasi Vytautas ir mėlyje žiūrovai, šiandien aš darau dar vieną video projektas miestas serveryje. Taigi, kaip matote, aš esu ypač įdomioje vietoje, kur plaukioja kažkokie buožgalviai. Ir žinot, kodėl aš čia esu? Nes tiesiog žmonės maišosi per mano video ir tai yra vienintelė vieta, kurioje niekas nesimaišo įskyrus šitos buožgalvius. Jep, kurva vėl tie buožgalviai. Tai vienu žodžiu, jo, šita vieta yra awesome. Visai įdomu, patarčiau visiems kitiems čia apsilankyti, žiūrėkit, buožgalviai skraido visokie. Kaip jie čia įdomiai plaukia? Nice. Aš matau jų šiknaskelę. Na, bet čia ne esmė. Grįžtame prie video, taigi šiandien parodysiu da keletą namukų, kurie gaus daug priziukų. Ir jūs galite taipogi juos gauti, jeigu užpildysite savo namą mūsų svetainėje. Tai būtų projektasmiestas.lt. Ir prieš pradėdamas šitą epizodą norėčiau biškį pašokti ir pasakyti, kad apačioje yra toksai mygtukas, thumbs up'as, jeigu jį paspausime už 3, 2, 1, boom. Ačiū. Jeigu paspaudėte, esat malačiai, jeigu nepaspaudėte, tai jūsų šiknaskylė bus lygiai tokia pat kaip va šito va. Tokia su dantim. Kad šūdą nukas galėtume. Gerai. Taigi pradėkime šitą epizodą. Kai matote, aš savo inventory turiu 14 deimantų ir daug stekų anglies. Tiesiog nuėjau kasyklas, žiūriu, nigeriukas kapoja savo anglį, sakau, gal čiuvas duosi, žinai, gal papigėja, kaip nors nuleisi, žinai. Sako, tai prašau, žinai, tai aš ir paėmiau, sakau, bus gerai prizam. Taigi, aš juos ir paėmiau, o deimantukus aš tiesiog nupisau šio. Gal šitą nereikėjo sakyti, nu bet nesvarbu. Gerai, tai grįžtame mes į normalį čia poziciją, nes nesuprantu, kas čia vyksta. Ir mūsų serveryje šiuo metu žaidžia tikrai nemažai žmonių. Jeigu norite, prašau, užsukite. IP yra pirma.ax.lt. Ir pirmas namukas mūsų būtų šiandieną per video, tai būtų restp. LGG. Gerai, šitas namas yra dar nebaigtas, bet jis yra tikrai awesome. Ir palaukite, aš pasidarysiu speed 1. Speed 1. Ir šitas namas yra ne, čia ne namas, čia visa pilis, čia nežinau, tvirtovė kažkokia tai. Ir ji yra dar nebaigta. Tai nežinau. Visai neblogai atrodo, bent jau man, palauk, padarysiu time set 0. Ir šitas pilis, ar kaip čia nepavadinsi, atrodo tikrai super, man patinka sienos ypač gražu. Tokios sienos nėra kvadratiškos, kaip minėjau, man nepatinka kvadratai, tai pastatė stačiakampį greta sienę su keliais tokiais pribambasais, bet vis tiek atrodo super, man patinka. Pačiame viduje jis stato kažkokį tai namą, ar viešbutį, ar kažką, bet man atrodo šitą namą mačiau per Jack video, tai man atrodo kažką jis čia chibičina. Taigi jis kažką statosi, super, čia gandžia man kažkokia būstinė statosi irgi, nežinau ką aš jį mėgina padaryti, ir čia bus, kaip supratau, hotelis. Holy shit, tu čia jokauji? Tu čia tikriausiai jokauji su tiek durų. Čia kam tiek reikia? Oh my god, tu čia rimtai, ne? Wow, čia durų daugiau negu reikia. Tu žinai, kiek čia nuostolių būtų? Jeigu tu tikram gyvenime tokią namą statytum ir tiek durų, tai jaučiu tave, nežinau, ant 5 raidžių pasiūstų. Nu, bet yra kaip yra. Ir aš jam duosiu 2 deimantinius blokus ir steką anglies. Tikiuosi rasi, tokio kaip tau iniciatyvą kurti toliau šitą namą, statyti taip toliau. Ir čia buvo toksai klausimas vieno žmogaus, jeigu man aš parodau video per savo, ta prasme, jo namą per video. Ir sako, a, viskas nebeapsimoka statyti manęs, daugiau neberodys, tai tu žiauri klysti. Nes aš rodau video, ta prasme, kaip progresuoja namas, daleiskim galiu ir tai daryti. Nes Angelė, pavyzdžiui, stato žiauriai awesome didelį namą. Tai aš tenais vieną aukštą vien filmuočiu 2 epizodus. Tai jo, tikrai, jeigu įdėsite video ir parodysiu, kai jis dar yra statomas, tai tikrai jis bus parodytas ir kaip bus pastatytas. Tai čia nepergyvenkit. Ir daugiau kaip čia ir nieko tokio įspūdingo nemačiau. Daug čestų pridėta statybai ir toksai įdomus statinys. Visai awesome. Jo savininkas yra Darius Motherfucker. Ir keliavome prie kito namo, tai būtų RSTP. RSTP LT Ozas. Gerai, šitas RSTP man patiko tuom, kad čia yra labai daug medienos. Nu, man labai patinka mediena iš esmės, nes kaip sakiau, man medieval labai patinka. Todėl aš čia ir lankausi. Jis stato, aš nežinau, čia kaip Tree House'as, ar House of Tree, nu nesvarbu, kaip pavadinsi, tai nepagadinsi. Ir čia jisai pasistatęs tokio niūraus, tokio stiliaus, tokio kaip Slender Game ar whatever, nežinau kaip tam pavadinsi. Redstone Motherfucker Doors, gerai. Čia biškai galim pasižaisti, ne?
O kaip įeit? O kaip įeit, e? Čia gal kokias virtis? Ai, žiūrėk, čia gal, lol. Normaliai pasidaręs. Už neužtenka vienų durų, tai reikia antrų. Gerai. Turi čia viderskalų nemažai. Ir Vytauto dovanas, ačiū Vytautai. Ai, prašau, taigi, prašau. Čia ponas, va, prašau. Ir sveikas, ką veiki? Sveikas. Aš nežinau, ką veiki dabar, o tu? Čia turi kažkokią, tai... Kas čia yra? Čia dirbtuvės? Kažkokios tai dirbtuvės, ane? Aha. Vienas čiuvekas klausė, sveikas, jeigu noriu, kad mano namas būtų per video parodytas, reikia registruotis forume. Tai taip, čiuvekas. Taip. Taip, www.projektas, miestas.lt. Gerai, tai čia yra dirbtuvės, aš kaip supratau, daug čestų, čia dar kažkokie tai preparatai lederiai lipti viršų. Ir daug čestų. Tu čia susigaudai, kas kur yra čiuvekas, nes aš tai jau pasiklydau čia, tarp lapų ir tarp medžių. Tikriausiai, kad tu čia susigaudai. Gerai, einame tau kur nors... Ai, palaukite, aš jau įdėjau jam prizą. Liol, būčiau tą kartą įdėjęs. Bet jis jau čia nebūtų supykęs, ne? Tai aišku, nebūtų. Pasiklydau, what the fuck? Gerai, einame mes iš šito Haunted House'o ir žiūrim, kas čia. Čia dar galim užlipti. Turi galvų. Vai, kur Steve'as. Aš sakau, kur Steve'as dingo? Ir antras Steve'as. Ugh, tu žudikė. Čia... Man atrodo, tas nigeris, kur kasyklose buvo, iš kurių anglius nupisau, bet, nu, jo, galbūt. Ir keliamai kitą aukštą. Kitame aukšte matome patį namą, kurio jis gyvena, man atrodo, ar kuriame gyvena, nu, ant namo gal net negyvensi, reikia name gyventi. Ir jis čia pas bykonas, čia bykonas, kas čia pirmelinas, čia taip turbūt, ne? Virtuvykė. Tokia moderni virtuvykė, turi šaldytuvą, ar kitaip pasakęs haladilniką, nu, rusiškai čia. Ir jo, viskas normaliai, turi... O, spenys nebereikalo, žiūrėkit. Eik, tu kaip tu man išdūrėjai primeti, galėjau per čia tiesiog įlyst. Ar ne, negalėjau, reikėjo nulenkti svirti. Spenys nebereikalo, žiūrėkit. Eik, tu spenys nebereikalo. Turi lovą, tokia ale mini karališka lova, lul. Turi šilelį, 6 pikselių. Ir kuris rodo tik juodą spalvą. Kodėl visi žiūri, kaip kas anglis nigeriai juodam kambarį, aš nesuprantu. Kodėl visi kasa, čia nigeris, žiūrėkit, va, matėt nigeris, va, kasa angliai, lol, ir ką čia turim, kaljaną, turiu čia pačilint, pažiūrėti į viršų, čia, jeigu lyna, tai GG well played kaljaną, arba čia tiesiog palenda, jo, viskas sugalvota, supranti, praktiškai žmonės rengasi norfą, ir vaizdas ne ypač geras, bet kodėlgi ne, gal jam patinka žiūrėti į, ko šia iš jūsų yra, what the fuck, čia kažkokie... Nu gerai, mes pamatėm šitą namą, ne? Palauk, dar čia nepažiūrėjau, čia enchant kambarys, ne? Enchant kambarys, gerai. Ir daugiau kaip ir nieko. Palauk, dar čia pažiūrėsim. Čia išėjimas. Aha, čia išėjimas. Ir daugiau kaip ir nieko, čia nesimato. Mhm, supratau. Rūsio kaip ir nemačiau. Ne, nėra rūsio. Jo, gerai. Tai pažiūrėkime, kas čia. Čia kažkokie... Kas čia, pixel artai? The fuck? Čia aš nesupratau, čia kažkai vyksta, čia šiupeliai, svordai, pikeksai ir čia tušė siena. Okei, čia kažkas bus įdomaus atrodo. Kažkas galbūt ir neblogai čia gali būti. Būti visur subūti ir pabūti. Ir tada mes keliam prie kitą namą. Tai būtų RSTP, kaimas 12. Tu jau 12 kaimų pastatys, kaip čia suprasti. Ir mes atsirandame kaimo vidury, kuriame yra malūnas, kuriame galim malti grūdus. Ir savininkas yra Zak 250. Gerai, Zak 250. Rodė, ką turi. Kas čia pervelnės, žiūrim, kontrepšinas, kas čia. Išeiti. Išeik iš mano gimtadienio. Tik atėjaugi, hebra. Nu, gerai. Išeinu. Nafi. O, šachmatų lenta. Biškiai aukščiau pakel šachmatų lentą, nes nepatogu bus taip žaisti. Ačiū, nebe to žmogaus namas, lau. Gerai. Čia... To žmogaus namas, ane? Žiūrėkit, ne to žmogaus namas. Jūs čia susijungia kažkaip tai iš tolė. Lol, čia net ne to žmogaus namas. Gerai, tai žmogus turi malūną, užėkim į malūną, noriu pažiūrėti. Čia kaip ir taip daug vietos palikta. Gerai, antram aukšte ką mes turim, turim šachmatų lentą. Ir trečias dar aukštas yra, gerai, trečiame aukšte turime nieko, kažkaip nenustebino. Ir kur man tos grūdus susimalti? Ir kas čia per kubiliaus dabar skem power kažkokie tai malūnai neveikiantas, ką? Aš viską įsiaiškinsiu, nu.
Tai va, turime neveikiantį malūną, toliau turime namą, kuriame yra medieval stilius ir turi vieną lovą. Su kažkokia tai panetkė, kad neiškristum iš lovos, supranti, kažkokia lenta užsimėtas. Čia atrodo, kai iš Simpsonų Margie, karoč, tie plaukai visai neblogai čia atrodo. Kur ta kainu, ten tik stumiu. Gal ir gerai, nu. Turim dar vieną medieval namuką. Ir čia taipogi kažkokia vaikų lova. Turime tas glaustonas man visiškai čia nepatinka, nežinau, hebra kaip jum, bet tas glaustonas čia, nu, visiškai ne vietoj, ta prasme, visiškai kažkaip kitoj vietoj reikėtų padėti ar įgrūsti žemę ar dar kažkaip, nu, bet jis tiesiog taip, lol. Toliau, ką mes turim, turim kitokį namuką, žiūrėkite, jis įskiria, jis toks išvėsesnis, ir čia yra kaip sandėlys. Gerai, tai tada aš tau įdėsiu čia, tu paskui susiskirsti, gerai, čia tau anglijas biškį va. Paskirstysiu taip gal, va, ne, prišikau čia stelo. Turi karvės galvą. Kodėl čia karvės galva? Ok, awkward, kodėl čia karvės galva? Turi medelį, čia keli medelį netgi, nice. Čia aš kaip suprantu, kaip žvejybos punktelis toksai, kūdra ar kažkai pervelnės, koks ešerius laikai. Nu čia, vienas tai žino, kas čia bus. Toliau čia turime fontaniuką. Čia pasėdėti, gėlių šiek tiek, bitės, gal čia medų, kur nešu, čia nežinau. Ir jo, kaip ir viskas atrodo, čia toliau yra kitas žmogaus namas, čia taip šalia stato vienas kito. Man tai, pavyzdžiui, asmeniškai nebūtų labai įdomu statyti vienas kito, nes, nu, ką žinau, lol. Lol, paskui sakys, a, tu čia mano kubelį įėjai dabar, tai gausi spriktai kaktą. Tai bus ragas, ar ne? Gerai, tai keliame prie kito namo, tai būtų RSTP. Reikia parašyti RSTP. RSTP, čeri, čeri. Čia ir kaip vyšnė, suprant, apšykta. Jo, ne, nieko nesakau. Gerai, tai čia turime žmogaus čeri pastatą, ar kaip čia pavadinsi, nepagadinsi. Ir jis yra pastatęs kažkokį tai slebinį namą. Jo, House of Many Slabs in 2015, go kill yourself, karoči. Tai kas čia prašyta? Dešinysis Vytauto pakiaušis. Aš nepamenu, kai jis toks būtų išpampęs. Nu, bet gal, kas žino, nu, nieks nežino. Gerai, tai užeiname į namą, duris pradarytos, čia matyti gali eiti, kas nori. Kas čia per žalia? Stop, only the real man can come. Okei, kas čia, karoč, tipo dauna, pasimsi PC Dusty. Aš ne PC Dusty, I logged by PC Dusty, lol, čia nedėsim. Gerai. Kas yra? Čia yra Minecraftas, Cherry Kit, Sanevicka, Kal, ne? Progres miestas konsolė ir Retube. Čia mano skrynas, atspėjau vien iš Retubės. Aš čia garsiai tą pasakiau. Lol. Ai, čia mano green skrynas, kurio beveik nenaudoju, irgi. Čia turime mygtuką, tipo, per čia mano visi... Nu, ta prasme, keptuvė čia, kur filmuoju, par kurią, nu, jo, gerai. Ir čia turime... Čia tu, asmeniškai man tai nereikia, kažkaip, va, taip va, geriau. Jūs sutinkat su manimi, ne? Kažkaip per šilelį ir atube geriau eina, nes paskui lagint, žinot, ten konsolės, ten kam reikia? Baikit juk. Gerai, tai, čia turime kažkokią gandžiaman rastaman vietą, kurioje yra daug kaljanų. Ir įdėkim tau štai šitoje vietoje block of diamond ir anglių biškių. Oi, kaip aš tau prišiksiu čia tam česte. Oi, kaip aš ją prišiksiu. Oi, kaip aš ją prišiksiu, žinok, visur dabar, va, štai, turėjau. Pala, dar čia, va. Ir mes išeinam. Gerai, pas jį yra namas toksai gan įdomus, slebinis, lol. Čia auga kažkokios tai gėlės, čia nežinau, kažkai pervelinės, ar čia jos čia taip turi neaukti? Čia jos taip turi aukti, aš tikiuos. Name auga gėlės, va. Gerai, under construction. Tai aš čia galiu paslysti, ten tada nelipsiu. Čia turime kažkokių blokų, nežinau, kokia čia esmė. Lipam žemyn ir čia turime sandėlį. Sandėlys kažkai. Kelias prie rasto Vytauto kiaušinio. Ai, čia visas kelias, kaip ieškojai mano kiaušinio. Prabangiai čia ieškojai, kažkaip sakyčiau. Ai, tu nafik, aš tingiu tiek. Nu gerai, nusileiskim į apačią, pažiūrėkim, kas ten per vanduo. Tikriausiai, kad koks spavneris moba, ne? Ar dar kokia nesąmonė? Arba nieko tiesiog. Wow, tiesiog nieko. Gerai, supratau. Važiuojame viršų atgal. Čia buvo tikrai not fucking lame. Gerai, einam toliau. Pažiūrėsim, kas čia dar tame name slebinam. Čia turime čestų. Nu gerai, užleipkim tą antrą aukštą, užskrisim kaip nors. Ir ką mes turime antrą aukštą? Turime pavėsinę kažkokią tai. Turime jacuzzi. Jacuzzi, suheimi jacuzzi. Ir mes čia galim, ne, negalim nuskėsti, fuck. Nu nesvarbu, tai
kai pamatytumėt šitą namą, tai tikrai norėtumėt nuskęst, bet specialiai žaltys padarė, kad negalėtume nusiskandinti. Ir čia kontrepšinai, čia alia, kažkokie šūdai. Turime fermikę, kuri yra labai moderni, čia gali pripizdėti į prudelį ir užauks visos tavo morkos, ir čia bulvės kažkaip per velnės, nežinau. Tai jo, viskas užauks. Gerai, ai, dar čia šalia dar vienas yra kažkoks tai. Namas su džakuzi vėl ant viršaus. Žiūrėjau, tau patinka tie slebai ir bibėjai. Jo, tai čia nesilieskim prie sienų, nes gali biškių aptaškyta būti. Čia mes atsargiai, taip, čia irgi vienas toks didelis. Čia turi fermikę šiurikeino, toliau džakuzis ant viršaus ir crafting table, arba šachmatų lenta. Tol. Gerai, keliame prie kito namo, tai būtų restapa. Tai būtų restapa. Rara. Nu, kaip yra startas. Ir ką mes turime? Mes turime štai dar vieną namelį, kuris turi malūną. Ir malūnę mes turime grūdą, kuris yra neišmaltas. Čia bent jau yra šieno. Aik, tos aug, gerai, čia karvės gal kokias auginė. Atrodo visai neblogai, šachmatų lenta. Kodėl visuose malūnas yra šachmatų lenta? Aš net nežinau, kas čia darosi šitoje Lietuvoje. Ir turime čia kaip grūdus. Primeskim, kad čia grūdai, gerai, čia išmalti. Nu. Nesvarbu, kad ant šienas, bet nu, jo, gerai bus. Tai va, turim tokį įdomų malūną, kuris atrodo visai awesome. Ir turime medieval namą, kuris taipogi atrodo visai įdomiai. Užėkime jį patį. Mes turime kažkokį įdomų užlipimą. Čia taip kaip moteliuose, tenais 5-star, motherfucker. I walk in the club like, what's up, motherfucker? Gerai, uždėkim čia tau, uždėkim, gal nieko neuždėsiu aš. Va čia, pripišykim biškį. Na štai, ir einame pažiūrėti, kas dar čia liko iš tą namą. Čia turime tokius kaip atramus, tipo prilaiko, ale, biškį 5 kg daugiau ir ten sulūš, viskas šaibom. Ir turim stogą, kuris yra tipogi gan įdomus, toksai nenormalus, lol. Yra toksai dvigubas stogas. Nežinau, kam tu dvigubas stogas, bet... Da. Čia turime ale tiltą, kuris dar under fucking construction, arba čia reikia parkūrinti. Nu, nežinau, žodžiu, ką čia reikia daryti, bet... Čia, ai va, štai čia tiltas, kuris taipogi under construction. Matyt, pritrūko. Arba čia turi būti iš vienos pusės, ir tas šivas turėjo pastatyti, bet pamiršo. Liol, okei. Okay. Taigi, keliame prie kito namo. Tai būtų RSTP. Namuks. Ir mes atsirandame namūkę, kur... Palaukit, aš noriu išeiti. Čia yra savininkas Žokiai 49. Ir jis pastatė štai šitą didelį namą. Čia nežinau, čia tiltas, kaip matot, čia namas, čia nežinau, čia sodas, nežinau. Tai vienu žodžiu, čia Žokiai... Ai, čia nebe Žokiai, čia gerai. Tai jis turi čia tiltą, ir kas čia yra? Palauk, čia kažkokia lentelė, žvejybos namelė. O, čia žvejybos namelis. O, biškį didoka, sakyčiau, čia taip prašmatniai, sakyčiau, gyveni, ne? Tokia didelė kūdra. Jaučiu daug kimba, ne? Ir turi čia taip įdomiai pasidaręs tiltas toksai. Tokio da tilto nėra tekę matyti, bet atrodo visai neblogai. Ir čia apšvietimas, viskas čiki-piki. Kas čia da parašyta? Tiltas. Nu, lol, čia visi supranta, kad tiltas. Negi čia bus karvašudis. O gal? Gerai, tai užėkime į patį namą. Ir mes čia turime virtuvykę, kaip visuose normaliuose namuose. Melon! Melon, negaliu valyti, fuck. Gerai, turime lovą, dvigulę. Žiūrėkit, net prie žvakių šviesos, čia įdomi, čia romantika. Gerai, kažia, Vytauto MGP kanalas, mudiamas. Aš jo nepakelčiau, tai prasme, tiesiog neprasme, aš modemo nepakelčiau. Įsivaizduojat, esat girdėję, kad kas nors modemo nepakeltų? Nu, tai va, išgirdo. Gerai, antras aukštas. Antrame aukšte turime kažkokią pasidėjimo vietą, ne? Čia pasidėti ar pagulėti, aš nelabai supratau, ar labirintas kažkaip ir velnės. Labirintas tikriausiai. Ne, čia pasidėti, labirintas, pasidėti. Nu, nežinau, vienu žodžiu, čia galite ir pavaikščioti, pasidėti. Ir pažiūrėkime, ar turi rūsį. Čia nelabai radau rūsio. Ne, nėra. Ir aš taip pat džiokiai, zdrau, pacanas, žiūrėk, čia... Aš tau žiūrėk, aš tau duosiu prizus, žiūrėk, du prizus ir angliubiškai, žiūrėk. Žiūrėk, duodu aš tau prizą, va, turėk, prizą ir dvai. Ai, dar čia viršui galim pažiūrėti, čia pasidėjimo vieta, pumpkinas, antrame aukšte, tik matėte, ten yra ferma didžiulė, kažkokia tai, galvok, čia šulinys, lau. Taigi, augina pumpkinus, augina vytus, duonos, matyt, bus daug, ir, wow, pumpkinų, kiek čia daug.
Pumpkin pasaulyje. Čia turime pasidėjimų vietą. Va, štai čia praleisiu daugiausia laiko visame šitame name. Čia kažkaip jaukiausia, bet jau man atrodo. Ir gražiausia. Gerai, keliaujame prie kito namo. Tai būtų paskutinis namas ir STPA. Ir šitas namas man patiko tuom, kad jis yra labai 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 paprastas ir labai įdomus vienu metu. Tai pažiūrėkite, jis yra labai kompaktiškas, jis daug vietos neužima, jis turi du netgi aukštus, turi gerą, tokia kaip ir, nu, sakyčiau, gerą tokią atmosferą, tokį gerą vešlę žolę, turi keletą medelių, turi, žiūrėkite, netgi, va, dekoracijų čia, va, prašau, viskas atrodo super. Ir žmogui nereikia labai daug vietos. Tai va, čia vertinu šitą dalykėlį, kad tau daug vietos nereikia ir tiesiog sugebi išnaudoti kiekvieną bloką ir esi maladės. Taigi, turi ender chestą, netgi važiuokit, name bulvą auginasi šiek tiek, Beno lova, Benai maldėts, kur tau galėčiau dėti čia itemus, štai čia galėčiau dėti, ne, įdėkim paskutinius itemus, ir, nu, kad kadangi maldėts, įdėsiu dar, va, tai yra melionį. Turi lovą, turi čia šiek tiek gyvių, čia, tu prasme, žalės, ar kažkaip privelnus, aš tikiuos, kad čia gandžia mano, ne šiaip kokia gėlė, kaip buvo baugina, žinai. Tai, jo, gerai. Antrame aukšte mes turime sandėliuką mydį, kuriame yra pasisėdėti po gyvėtą, šachmatai spalo, šitą ar šaškiam, kas per velnesas, nežinau. Turi, va, čia kylimą pasatėjęs, netgi, nu, viskas super. Matytų, žinoma, daug nereikia mokėti. Apačioje turi, wow, va, čia tai gerai atrodo, ne? Taip, atrodo labai mažai, bet iš tikrųjų yra labai gražu. Super. Čia yra, čia sandėliukas dar vienas. Čia kas čia? Aš galvoju, kad čia vonė, čia kaip dušas, ne? Bet čia yra iš tiesų duris. Wow, duris. Jo. Turi medžiuką, turi čia kaip virtuvikė mini. Čia net dar vartus auginai, nežinau kodėl. Ir turi spenį. Kompas lyg ir. Gerai, super. Ir Luko lova. Tai čia Luko pusė. Tai čia dviese gyvena. Žiūrėk, čiuvas net ne vienas gyvena. Lol. Tai įsivaizduokit, kiek jums reikia tenais milijoninių hausų, o čia žmogui dviese gyveno tokiam name. Taigi, tiek noriu parodyti šitame video. Iš tiesų viską parodžiau, jeigu turite savo namų parodyti per, ta prasme, jeigu turite gerų namų, parodykite mum, tai projektasmiestas.lt ir užpildykite tenais gausite tokį gerą spyrį subinę ir mes jums parodysim savo namą, tavo namą, mano namą per video. Ir jo. Daug nešnekėkim šiandieną, pasimatysime kitame video. Nepamirštume laikinti, subscribinti, komentuoti ir visaip kitaip dalinti šitą video. Iki, hebra.